Taigi, šiandien visą dieną laukiau siuntinuko, vėl prisisakiau papildų. Taigi, atplėšiau dėžę ir dabar parodysiu, ką turiu. Čia ryto saulytė šviečia. Anglijai prasidėjo karščiai, tai šiandien aš į savo krepšį įsidėjau ne tik sportinę aprangą, eisiu be abejo po darbų į treniruotę, ne tik sportinę aprangą, pietus, bet ir įdegio kremo. Nes kadangi geras oras, tai aš stengiuosi dabar eiti į parką, pasitepsiu visą ir kiek tik įmanoma daugiau įdegsiu. Kaip matėt, praeitame video buvau prie jūros, bet ten saulės tai buvo, tai nebuvo. Na, tikėkimės. Prieš atostogas, prieš grįžtant į Lietuvą, jau turėsiu kažkokį įdegį. Labas rytas, lakūnai. Kaip tu čia dabar taip įsitaisęs? Nu, gražuolė. Ką ten žiūri? Ką matai? Labas dar kartą. Dabar yra rytas. Aš prie darbą sugalvau nufilmuoti jums dar vieną video ir šiandien noriu pašnekėti apie IIFYM dietą. Tai yra dar viena dieta, kurią, manau, būtų pravartu žinoti besportuojantiems ir tiems, kurie galbūt nori kažką išbandyti greitesniam, sakykime, riebalų deginimui. Tai papasakosiu apie dietą, bet paskui aš jūs norėsiu perspėti, nes ji iš tikrųjų nėra labai sveika. Tai pirmiausia, IIFYM, iš anglų kalbos išvertus, yra if it fits in your macros, tai vadinama dieta, kai tu gali sutalpinti bet kokį maistą, visiškai bet kokį, kalbu ir apie saldumynus, ir apie riebius patiekalus, svarbiausia, kad tai tilptų į tavo dienos kalorijų normas. Skaitykime, kad tu esi susidarę savo deficitą, ar tai žinai preliminarius skaičius savo kalorijų, kurias tu gali suvalgyti per dieną. Ir tu esi pasiskirstęs procentus. Tarkime, jeigu tu suvalgai 40 angliavandenių, 40 baltymų ir 20 riebalų, tai tu gali valgyti bet kokius, visiškai bet kokius produktus, ar tai yra sveiki ar nesveiki. Svarbiausia, kad jie neviršytų, jeigu, tarkime, jūsų kalorijų norma yra 2000, tai kad neviršytų 2000 kalorijų. Ir kad visi produktai turėtų, tarkim, viską sudėjus, iš viso 40 baltymų, kaip ir sakiau, 40 angliavandenių ir 20 riebalų. Ir galima valgyti desertus. Nesvarbu visai, koksai tai angliavandenis, ar tai yra sveikas, ar tai yra cukrus. Svarbiausiai, kad tai tilptų į angliavandenių, tarkime, 40%, ar ne? Ir vėlgi, ši dieta yra tikrai labai paplitusi užsienyje tarp sportininkų. Bet jos laikosi galbūt daugiau tie, kurie žino savo organizmą ir supranta, kaip jisai reaguoja nesveikus produktus. Ką turiu mintyje, tai ne visiems ši dieta tiktų. Tarkim, aš esu tikra, kad aš nesu jos bandžius, bet aš žinau, kad man if it fits in your macros dieta nelabai tiks. Nes tai iš karto atsilieptų mano odai, mano kūnas iš karto sureaguotų į nesveikus produktus, man prasidėtų problemos su skrandžiu kažkokios, tai mano saldumynų arba nuo per riebaus maisto kyla rūgštys. Tai vėlgi, pradėkime dabar tuo perspėjimo. Ši dieta nėra sveika. Na tai kas, kad jūs leisite savo valgyti, ką norite, bet iš tiesų, jeigu jūs esat sportuojantis asmuo, jūs prisiminkit, kad jūs savo kūnui turite duoti tik tai naudingas medžiagas, naudingą energiją ir už visą tą darbą reikia kūną puoselėti. Taip, kad aš tiesiog norėjau jums papasakoti, kad yra tokia dieta, bet asmeniškai aš jos nerekomenduočiau. Be abejo, galite pabandyti, galbūt jums tai tiks ir patiks, ypatingai, sakyčiau, gal vaikinams, kurie nelabai jau ir taip ir domisi tą sveiką gyvenseną, bet tiesiog nori palaikyti tą savo
suvartojama energijos kiekį, valgydami tai, ką jie paprasčiausiai nori. Ir taigi, galbūt tiek šiandien apie tą dietą. Jeigu jums patinka, bandykit, jeigu nepatinka, iš tiesų sveikai gyvenantys asmenys, tokie kaip aš, tai aš manau, kad jos nesirinks, bet kaip ir sakiau, aš manau, kad mano žiūrovam, prenumeratoriam, puslapio, portalo skaitytojam būtų visai pravartu žinoti, kad yra toksai dalykas, kad toks dalykas egzistuoja. Kaip ir sakiau, pabandyti visada galima. Bet jauskite savo kūną, žinokite, supraskite, ko jam reikia ir nenuolaidžiaukite savo labai, nežaiskite šiuo dalyku, nes kaip ir sakiau, kad ir ką jūs kūnui duosite, jis visada sureaguos. Tarkime, alergijos, bėrimai prasideda, imuninė sistema suprastėja ir taip toliau ir panašiai. Jeigu blogai valgysit, jūsų kūnelis tikrai tai sureaguos. Ir net nebejoju jums duos ženklus. Tik reikia laiku tai pastebėti. Ačiū. Sekite tolimesnę video dalį. Tai aš jau pakeliu į parkutį, įsitepiu kremu apsauginį nuo saulės ir eisiu padeginti kojas ir rankas, bet ne bamba. Sojos toksai kaip troškinukas, sojos mėsytė pavadinkim, su šparagais, špinatais, svogūnais, sevagrybiais ir suriuku. Dar dėjau vieną kiaušinį. Štai už manęs, matot, bėga bėgikai. O va, ką norėjau pasakyti, kai yra tokios karštos dienos, tai pasaugokit savo sveikatą. Galbūt jums atrodys, kad jūs jaučiatės gerai ir galite išbėgti, bet iš tikrųjų saulė rizikinga, iš tikrųjų saulė ir bėgioti. Na, jeigu jau nusprendėte, būtinai užsidėkit kepurę ir būtinai pasimkite buteliuką vandens su savimi. Bet savo krosiuką aš bet kokią atveju visada pasidarau geriausiai arba ankstyrite, kai bunda gamta. Arba vakare, jau kai būna sutemę ir saulutė būna pasislėpus. Tai saugokit save. Taigi, šiandien visą dieną laukiau siuntinuko. Vėl prisisakiau papildų. Taigi, atplėšiau dėžę ir dabar parodysiu, ką turiu. Tai pirmą užsisakiau žaliosios arbatos ekstrakto. Tada užsisakiau amino rūgščių, BCAA, persikų ir mango skonio. Kiek mes bus skanios. Ir štai dar toksai 2,5 kg pieno išrūgų baltymų whey proteino ir ėmiau cinnamon danish flavor. Cinnamoninį skonį ėmiau todėl, kad skaičiau internete visai gerus atsiliepimus apie šitą skonį. Ir iš tikrųjų šita kompanija, My Protein, man yra visai nauja. Aš apie ją esu daug girdėjus, bet niekad pati jų produktų nenaudoju. Tai dabar internete pamačiau, kad didelės nuolaidos pas jos tinklapyje, tiesiog užsukau, pasižiūrėjau, žiūriu. Visai galima ir pabandyti. Taip va, užsisakiau ir papasakosiu, jeigu kažkam dar bus įdomu, galbūt apie savo papildus ir tai, kokius vitaminus geriu ir viską bendrai, ką vartoju dabar prieš varžybinį laikotarpį, padarysiu galbūt atskirą video ir papasakosiu daugiau apie skonius, apie tai, kaip, kas man patinka, kas nepatinka, ką rekomenduočiau ir panašiai. Gerai, nekantrauju išbandyti. Tai ką merginom reikalingos didelės rankinės? Susikrauti visus papildus. Ir
kaip man dabar viską reikės gadam namo. Pirma dar į sporto salę užeiti. Aš tai padariau, atėjau į sporto salę. Siaubas koks karštis, dabar reikia atsipūsti truputį. Ir žinokit, per tokius orus, kaip yra šito, nu kaip neįmanoma kvepuot, tik sporto salėje sportuokit. Bet būkite atsargiai su kondicionieriais, nes gali labai labai greit sukabinti gerklę ir jūs galite peršalti. Ir ačiū mėlėjai labai, kad žiūrėjote. Aš tai einu rengtis, ruoštis ir darysiu šiandien tricą. Ir dar plus 15 minučių intervalus sprintą. Bėgimą tiesiog intervalus. Gerai, ačiū mėlėjai, prenumeruokite mano kanalą ir toliau sėkite mano kelionę. Bikini fitneso varžybų link. Iki. Štai mano mergytės suknytė. Papačio šortai. Ką tik užsidėjau, einu sportuoti. Čiau.